Labas visiems, su jumis ir vėl aš, Paulius Mikolaitis Poldemiko ir laida Kas naujo Europoje. Nepamirškite paspausti ant šios laidos patiktuką bei prenumeruoti Europos komisijos kanalą. Šiandien kalbėsime apie naują Europos komisijos sudėtį ir portfelius, Super Mario Draghi ir Super ataskaitą, strateginę iniciatyvą Global Gateway ir skaitmeninių kelionės duomenų programėlę. Pradėkime nuo svarbiausio. Nauja Europos komisija ne tik nauji veidai, bet ir dar naujesni portfeliai. Kaip kitaip, Europos komisijos portfeliai kaip gyvi organizmai. Vienoje kadencijoje žiūrėk yra, o čia jau ir nėra. Ir viskas priklauso nuo to, kokie globalūs iššūkiai mūsų Europos laukia. Kadangi iššūkių tai ojojoj, tad nieko nelaukiam ir neriam į 2024-2029 metų komisijos kadenciją ir kasgi čia bus naujo. Iš tiesų, Europos komisija kaip kokia krepšinio komanda, visi stovi savo pozicijose, pasiruošę išbėgti į aikštelę ir spręsti reikalus. Tikslas, aišku, ne taškai, o geresnis gyvenimas mums visiems. Auganti ekonomika, saugumas, švari aplinka, užtikrinta socialinė gerovė. Ursula von der Leyen, mūsų laivo pavadinimu Europa kapitonė, antrą kadenciją veda savo komandą į priekį. Jai pagalba stoja 26 būsimi Europos komisijos nariai. Na, bet čia dar negalutinis sąrašas. Prieš tapdami tikraisiais eurokomisarais, jie dar turės pereiti klausimų etapą Europos parlamente. Tikėtina, kad startuos nuo gruodžio 1, bet visada lieka šansas, kad kažkas gali neišlaikyti egzamino ir iškristi iš universiteto. Ir va šitoje vietoje man, kaip ir daugeliui, kyla klausimas, o tai kur demokratija, a? Europos komisijos narius skiria valstybių vyriausybės, tai kodėl ne tiesiogiai juos renkame mes, valstybių piliečiai? Atsakymas labai paprastas. Tai ir yra demokratinis procesas. Nors Europos komisijos narių tiesiogiai nerenkame, juos griežtai egzaminuoja ir tvirtina tiesiogiai žmonių renkami Europos parlamento nariai. Tai panašu į nacionalinės vyriausybės, juk ministrų taip pat tiesiogiai nerenka žmonės, tačiau juos tvirtina išrinkti parlamentarai. Įdomu, kas šiame Europos komisijos sezone bus pagrindiniai žaidėjai. Mariau, tu jau tikrai viską žinai. Žinau, aišku žinau, galvoju papasakot ar dar paerzint. Gerai, Pauliau, netempiam gumos ir einam prie reikalų. Baltijos šalims šį kartą kaip reikiant nuskilo. Taigi, iš Estijos deleguota Kaja Kallas, mūsų Baltijos sesė nuo šiol atsakinga už užsienio reikalus ir saugumo politiką. Iš esmės tai yra Europos veidas visame pasaulyje užsienio reikalų klausimais. Kaja Kallas vadovaus ir 144 visame pasaulyje esančioms ES diplomatinėms atstovybėms. Broliukas Latvis, Valdis Dombrovskis, rūpinsis ekonomika ir konkurencingumu. Trumpai tariant, rūpinsis, kad dirbtume, uždirbtume ir deficite nebūtume. Mariau, nepamirškime ir Lietuvos. Čia mes turime Andrių Kubilių, buvęs premjeras, dabar rūpinsis gynybą ir kosmoso politika. Ir žinoma, po šios žinios pasipylė piliečių komentarai. Vieni džiaugiasi, kad turime žmogų, kuris žino, kaip spręsti rimtus iššūkius, kiti juokauja, kad galbūt jis išmoks parduoti raketas, o treti vis dar laukia, kada bus užmegzti ryšiai su Marso civilizacija. Nebejoju, kad kai šie komentatoriai sužinos, jog dažnai naudojasi europietiška Galileo navigacijos sistema, juokeliai pasibaigs. Bet jei rimtai, karo Ukrainoje kontekste šis portfelis visiškai logiškas. Europa negali snausti. Pritariu, jokio atsipalaidavimo Europoje nebus ne tik dėl realios karo grėsmės, bet ir pluošto kitų, ypač svarbių problemų. Todėl šalia gynybos ir kosmoso portfelio turim dar keletą naujų. Kroatija Dubravka Šuica rūpinsis Europos ir Viduržemio jūros regiono bendradarbiavimu, o kartu su Austru Magnus Brunner taip pat ir migracija bei vidaus saugumu. Danijos atstovas Dan Jorgensen rūpinsis būsto prieinamumo problema visoje ES ir kad elektros kainos kuo mažiau kandžiotųsi. Wupke Hoekstra iš Nyderlandų vadovaus klimato, švaraus augimo ir mokesčių politikai. Nyderlandų atstovas dirbs, kad Europa pasiektų savo tikslą tapti pirmuoju neutralaus poveikio klimatui žemynu. Tad būkim pasiruošę stipriai sumažinti šiltnamio efektą sukeliančių dujų kiekį ir atsisveikinti su senais ir taršiais automobiliais, kad ir kokius sentimentus jie keltų. Nuo šiltnamio efektą sukeliančių dujų keliaujame prie vandens reikalų. Jessica Rosval iš Švedijos rūpinsis aplinkosaugą ir vandens ištekliais. Vadinasi, tokį švarų vandenį, kaip kad turim Lietuvoje, turėtų turėti ir daugiau valstybių. Beje, jūromis, vandenynais ir aplinkosauga praėjusioje kadencijoje rūpinosi mūsų eurokomisaras Virginijus Sinkevičius. Aišku, tai toli gražu ne viskas. Susipažinkite patys su kiekvienu paskirtuoju Europos komisijos nariu ir jam ar jai pavestomis užduotimis štai čia. Tai ačiū tau, Mariau, už trumpą paskaitą, kokie pokyčiai bus Europos komisijoje.
Žinote Super Mario? Tai vat Europos komisija taip pat turi savo Super Mario. Taip dėl savo įtakos ir milžiniškos patirties vadinamas buvęs Europos centrinio banko pirmininkas Mario Draghi. Kartu su komisijos pirmininkė jie pristatė ilgai lauktą super ataskaitą apie Europos konkurencingumą. Ta prasme, 400 puslapių dokumentas. Čia yra wow, beveik kaip altorių šešėliai, tik turinys ne apie Liudo Vasario gyvenimo kelionę, o apie egzistencinius Europos pasirinkimus ir retorinį klausimą, kaip neatsilikti pasaulio ekonomikos lenktynėse. Kad jums nereikėtų skaityti šitos milžiniškos super ataskaitos, lietuviškasis Mario, mūsų Marius, pateiks konkrečius Draghi pasiūlymus. Visų pirma, Super Mario Draghi siūlo mažinti Europos atotrūkį inovacijų srityje. Šiuo metu stipriai atsiliekame pavyzdžiui vienaragių, startuolių perkopusių milijardo vertę skaičiumi. Todėl Mario siūlo skirti pinigus skaitmeniniai transformacijai ir dirbtiniam intelektui. Ir mažinti biurokratiją. Biurokratija inovacijose tai kaip važiavimas Formulė 1 su rankiniu stabdžiu. Nenorime, kad technologijų lenktynėse Europa susidurtų su tokiais trikdžiais. Gerai, skamba revoliucingai, bet kokios technologijos ir inovacijos, jei žaliavas joms, tai gaunam iš Kinijos. Kaip tu vertini tokią priklausomybę? Visas priklausomybės vertinu blogai. Įsivaizduok, dabar apie 80% visų puslaidininkių plokštelių, kurios naudojamos elektronikoje, yra gaminamos Azijoje. Jeigu vieną dieną kuri nors šalis nuspręstų nebetiekti žaliavų dėl pačių įvairiausių galimų priežasčių, tektų kuriam laikui pasakyti ate naujiems telefonams ir kompiuteriams. Ką ir sako Mario Draghi, Europa privalo plėsti prekybos partnerių tinklą, ypač dėl žaliavų. Ar tai reiškia, kad Europa turi gaminti daugiau, tapti tikra nepriklausoma dama? Man kyla dilema, nes tas pats ponas Draghi svajoja apie švarę Europą. Gaminti daugiau ir turėti švarę Europą. Kažkas čia nesusiveda. Viskas čia susiveda, kai kalbam apie švarias technologijas ir atsinaujinančius šaltinius. Jau dabar Europa lyderiauja švarių technologijų srityje, tačiau daug kas nori perimti jų gamybą. Čia ir vėl turim Kiniją, kuri bando tapti tikrų powerbankų pasauliui, bet ne tik. Taip pat ir Jungtinės Amerikos valstijos, Japonija, Indija. Dabar jau visi nori atsiriekti žalios spalvos pyrago dalį. Mario Draghi būtent tai ir sako. Negalime paleisti šio pranašumo ir dėl to turime skirti didžiulės investicijas į žalinimą. Ir ne apie medelius kalbam, o apie technologijas, leidžiančias būti nepriklausomiems nuo dujų ir kitų iškastinių išteklių. O investicijos užtikrins, kad žalias pyragas liktų pas mus. Bet čia dar ne viskas. Mario Draghi sako, kad norint išlaikyti konkurenciją su Jungtinėmis Amerikos valstijomis ir Kinija, mums reikia naujo Maršalo plano. Po karo Maršalo planas siekia vos 1–2% BVP, o dabar jis siūlo dvigubai daugiau, net 5% viso ES BVP. Skamba kaip didelis pyragas, ar ne? Bet tas pyragas ne šiaip saldus, jį dar reikia iš kažkur iškepti. Ir ne kokių 10 milijardų, o 750–800 milijardų eurų kasmet. Ir kągi? Einam rinkti pyrago ingredientų, tai yra pinigų. Ar esate girdėję apie ES strateginę iniciatyvą Global Gateway? Nežinau, ar žinojote, bet ES daug metų yra didžiausia tarptautinės pagalbos donorė pasaulyje, skirianti po 50 milijardų eurų kasmet. Tai daugiau nei visas Latvijos sukuriamas metinis bendras vidaus produktas. Tačiau keičiantis geopolitikai, ES irgi turi keistis, kaip padeda kitoms pasaulio šalims. Tai ir yra Global Gateway iniciatyva. Perėjimas nuo buvimo tiesiog pagalbos donorė kitoms šalims prie buvimo partnerė ir investuotoja. Tai ir tam tikras ES atsakymas Kinijos Belt and Road prekybos ir infrastruktūros iniciatyvai. O idėja čia paprasta. Daugeliu pasaulio šalių reikia patikimo demokratiško partnerio, ne tik tiesiant tiltus, kelius, vystant prekybą, bet ir žalinant savo ekonomiką ir ją stiprinant. Ir ne tik kieti dalykai, bet ir švietimas ar sveikata. O taip pat turime padėti tiems, kas nori stiprinti savo demokratiją ir saugoti žmogaus teises. Ir tai ne vien gražūs ketinimai. Rugsėjį Europos komisija apžvelgė, kaip sekasi Global Gateway. Mariau, tai ar nuveikta kas gero? Tikrai taip. Turime jau 225 pavyzdžius visame pasaulyje. Pristatysiu jums mano širdžiai įdomiausius projektus. Tokį super penketuką. Pirmas sritis – klimatas. ES užsibrėžė būti pirmu klimatui neutralaus poveikio žemynu. Savo pavyzdžių įkvėpėme ir kitus. Šylant klimatui valstybėse, kuriuose ir taip nešalta, klimato kaita turi grėsmingų padarinių. Todėl investuojame, pavyzdžiui, padėdami Namibijai vietoje iškastinio kuro vystyti žaliąjį vandenilį, o Kostarikai elektrifikuoti transportą. Antras sritis – skaitmenizacija. Pavyzdžiui, Filipinams padedame panaudoti mūsų ES žemės stebėjimo programą Kopernikus ir naudojant palydovų duomenis valdyti stichinės nelaimės.
Trečia sritis – transportas. Čia viskas gana aišku, bet dėmesio verti Transkaspijos ir Lobito, Angolos, Kongo ir Zambijos koridoriai, kurie palengvins priekybos maršrutus tarp Europos, Azijos ir Afrikos. Ketvirta – sveikata. ES padėjo Afrikos šalims, kuriuose vyksta B rūpų protrūkis, gauti vakcinų, kad liga neplistų toliau. Bet ne tik tai. ES padeda kurti ir vietinius vaistų gamybos pajėgumus, kad pačios šalis būtų kuo savarankiškesnės ir atsparesnės. Na ir aišku, švietimas ir moksliniai tyrimai. Mokytojų trūkumas bėda visur. Afrikos žemynė skaičiuojama, kad jų iki 2030-ųjų trūksta net 15 milijonų. Pagal Global Gateway ES padėjo kuriant regioninę mokytojų iniciatyvą Afrikai, kuri padės tai spręsti. Ir aišku, be pinigų čia niekaip neapsieita. Čia mano įdomiausia tema - skaičiuoti kitų pinigus. Bet žinoma, tai yra mūsų visų europiečių pinigai. Cituoju, Global Gateway tikslas iki 2027 metų surinkti 300 milijardų eurų investicijų. Šiuo metu jau yra surinkta 179 milijardai eurų. Kitoms šalims tai labai gerai. O kas Europai iš to? Oi, mums čia labai daug kas iš to. Klimato kaita yra pasaulinė problema. Neužtenka susitvarkyti savo kieme, bet turime padėti ir kitiems. Tik tada išgelbėsime planetą. Kitas momentas – migracijos problema Europoje. Iš mažiau turtingų valstybių ar valstybių, kuriuose dideli neramumai, žmonės išvyksta ieškoti geresnio gyvenimo ir saugumo. Mes, europiečiai, savo ruožtų padedame šalims, iš kurių į Europą atvyksta daugiausiai migrantų, kad jos galėtų geriau valdyti savo sienas, kad galėtų kurti geresnės sąlygas žmonėms namuose. Ir tai tik maža dalis to, kur yra Europos indėlis, vardan saugesnio ir stabilesnio pasaulio. Žinai, aš labai tikiuosi, kad tokios investicijos ne tik padės Europai išsaugoti savo vertybės, bet ir padės bendrijai nepriklausančioms šalims. Laikau kumščius, kad šis projektas atneštų realios naudos. Dėmesio, pagaliau einame į pramoginį turinį – keliones. Na, gal ne tiek apie spagečius Romui, kiek apie ES siūlymą sukurti ES skaitmeninių kelionės duomenų programėlę. Tad jau popierinio paso keliaujant neprireiks? Nežinau, ar čia iš pigių ar brangių skrydžių bendrovių ES pasimokė, ar tiesiog išaušo ta diena, kai keliautojai kertantys ES išorės sienas bus patikrinti per sekundę. Gerai, aš šito dar nežinau, bet fantazuoti jau galima. Kadangi pernai sieną kirto beveik 600 milijonų žmonių, akivaizdu, kokiose eilėse atstovėjom. Tikėtina, kad to eilėje stovėjo ir kas nors iš Europos komisijos, kam gimė mintis viską pagreitinti ir padaryti patogiau, nepamirštant saugumo. Mariau, koks šios programėlės planas? Pauliau, planas paprastas – vieninga skaitmeninė sistema ir programėlė, kur visi keliautojai galėtų laikyti savo asmens tapatybės duomenys skaitmeniniu formatu, kaip kokie lėktuvo bilietai, kuriuos iš anksto turi savo telefone. Jokių popierinių dokumentų. Viską iš anksto įvedi į programėlę ir bendrauji su muitininkais dar prieš kertant sieną. Tai reiškia mažiau stovėjimo eilėse ir daugiau ramybės, o duomenys bus saugomi kaip šveicariškame seife, po 9 užraktais. Dėl pasiūlymo dabar dar turi sutarti ES taryba, ES šalių ministrai ir mūsų išrinkti Europos parlamento nariai. Tad visi keliautojai, laukiam gyvenimą lengvinančio sprendimo. Kol vieni laukia programėlės, kitiems rekomenduoju nestabdyti kelionių ir dalintis su pasauliu europietiškomis vertybėmis, o šiandien tiek naujienų iš Europos. Ačiū, kad buvote su mumis laidoje Kas naujo Europai. Tikiuosi išgirdote kažką naudingo ir gal net pasijutote šiek tiek arčiau europietiškos kasdienybės. Iki kitų kartų ir nepamirškit, Europa nesnaudžia, nesnaudžiam ir mes.